ISM vadybos ir ekonomikos universitetas siūlo mūsų magistrantam ir absolventam unikalią galimybę apsilankyti verslo ryšių kelionėje Kinijoje, Šanchajuje. Kuo ši kelionė unikali? Na, visų pirma, tuo, kad ją organizuojame kartu su mūsų partneriais VI Norwegian Business School, kur magistrantai vyksta kartu su norvegų magistrantų grupe. Ir vykstame ne bet kur, o į vieną iš keliausių Kinijoje, Šanchajuje esantį Fudano universitetą, kuris priklauso vadinamai 9 geriausių universitetų lygai ir tikrai savo paskaitų turiniu ir dėstančių dėstytojų lygmenį nenusileidžia geriausiam pasaulio universitetam. Kita unikali šios kelionės teikiama galimybė yra vizitai į Šanchajuje ir jos apylinkėse esančias įmonės, kuriams vadovauja BI Norwegian Business School arba Fudano universiteto absolventai, ir dėka to mes tikrai sužinome apie tas įmonės daug vidinių faktų, daug vidinės informacijos, pamatome prašalaičiams šiaip nerodomas gamybinės patalpas. Ta galimybė pasinaudoti tikrai verta, nes tokios neturėtų ko gero nei vienas šiaip į Kiniją atvykęs verslininkas. Mano vienas iš minčių ir buvo tokia, va, nuvažiuoti, sužinoti, pamatyti, išgirst ir gal kokių idėjų pasigausiu, gal kažkas gims, gal kažką išmodeliuosiu. Tai va čia buvo toksai kompleksas, ne tai, kad pamatyti pasaulį galima ir už pinigus pamatyti, bet prie to pačio pabūti tuo įtampu ir sužinoti kažką naujo. Jeigu taip labai atvirai, tai būtent tos 2 dienos ekskursijų po gamyklas. Nes ten galima buvo pačiupinėti, na, įvardinkim taip, savo akim, savo rankom, pabendrauti su direktoriais tų įmonių, tai vėlgi užsienio kapitalo įmonės ir direktoriai atvežti, vat, kabutėse, iš tų šalių. Tai yra jų emocijos, tai yra jų pasakymas, kaip mes darėm verslą, kaip mums sekasi. Vėlgi, buvo tikrai besalginis toksai ir bendradarbiavimas, ir bendravimas su paprastais darbuotojais, ten jų vietoj samdomais. Mes buvom keliose gamyklose. Vienoje buvom, kur pirmos pagalbos, jeigu įsivaizduojat, kai važiuoja greitoji medicininė pagalba, vežasi didžiulius komplektus pirmosios pagalbos įrankių ir visokių elektronikos prietaisų ir taip toliau. Tai va, buvom vieno iš tų gamyklų, kur tikrai netgi mūsų Lietuvoje, mūsų greitosios pagalbos mašinos yra sukomplektuotos šitais, va, įrankiais, priemonėm. Tai va, buvom šitoje gamykloje, ten paliko nerealų, stabilų tokio švarumo, tokio tikrai, na, nu, teigiamą įspūdį, kad tikrai atliekama kokybiškai, steriliai ir laiku. Tai va, kita gamykla buvo aliuminio gamyklos pramonės, grinai laisvosios ekonominės zonoje atsidariusi, ir pas direktorius irgi norvegas. Tai mes ten tų tokių emocijų turėjom su seminaru, su mokslai, su visko, su pasičiupinėjimu gyvai prie staklių. Grinai, ir vėlgi įmonės steigimo istorija. Nuo pačių pradžios, kurie pradėjo eiti, ką jie darė, kaip formavo įstatinius kapitalus, kaip samdė žmonės, kokia problema šiandien su darbuotojais. Tai va, tokių patyriminių aktų tu nesužinosi per spaudą, nesužinosi kažkur, o betarpiškai bendraudamas. Tai va, sakykim, na, o patį nežmoniškiausią įspūdį tai paliko metalurgijos įmonė. Ten 44 tūkstančiai darbuotojų, įsivaizduokit, tai yra miestas, 36 kvadratiniai kilometrai teritorija. Tai įsivaizduokit, mūsų Klaipėda, tai yra viena gamykla. Su savo vaistinėm, su savo viešbučiais, su savo autobusais, maršrutais, su savo ten atitinkamais filialais, darbuotojais. Vėlgi, kaip jie gyrėsi, kad jie yra pirmieji pasaulyje turinti savo išliedami plieną ir taip toliau. Na, jie labai mėgsta ten pasigirti, pasiaukštinti. Tai, sakykim, paliko tikrai nežmonišką įspūdį. Ir dar tas faktas, sakykim, sąlyginai, kad pirmus mus tokius užsieniečius ten įsileido. Na, ten buvo taip iškomunikuota, tokia žinutė įvilgta. Vėlgi, pats generalinis direktorius mums skaitė paskaitą, ten mes valandą su viršum sėdėjom, tikrai su visais skaičiais, su visa statistika, kaip viskas yra daroma. Na, paliko tikrai labai gerą ir šiltą įspūdį. Pirmas dalykas – tikrai pasiruošti kažkiek apie pačią šalį, apie patį verslą. Antras momentas – Nordiko, nežinau, katedra, fakultetas, kaip jos įvardinti.
Pas juos ten pasėdėti ne savaitę ir ne dvi, ir tikrai iš tų dėstytojų pasiimti visą bagažą, ką jie ten turi. Tai yra dėstytojai aukštos klasės, jau mokantis kiniškai, dirbę ten ne vienerius metus, tai aš manyčiau, va, šitos dalykus tikrai reikia sujungti.